Labadiena, esu Gita Drungilinė, dirbu Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos rankraščių skyriuje, o šiame skyriuje viena iš puošniausių saugomų rankraštinių knygų yra Vilniaus katedros Saldžiausiojo Marijos vardo arkibrolijos narių knyga arba albumas, kaip išgraviruota jos viršelyje, originaliai album Archikonfraternitatis Dulcisimi Nominis Marija. Ši religinė dvasininkų ir pasauliečių brolyje buvo įsteigta 1671 metais, o jos nariai pradėti registruoti knygoje nuo pat įsteigimo iki 1938 metų. Antrojo pasaulinio karo išvakarėse knyga draugė su Vilniaus katedros kapitulos archyvu buvo paslėpta Vilniaus katedros sienoje ir atrasta 1956 metų pavasarį, kai Vilniaus katedroje vyko remonto darbai, katedra pritaikant Vilniaus paveikslų galerijai. Tuomet rastas archyvas kartu su brolijos knyga perduotas Lietuvos mokslo akademijos bibliotekai, kur Vilniaus katedros kapitulos fondas yra saugomas iki šiol. Tad prieš pristatant Saldžiausiojo Marijos vardo arkibrolijos narių knygą, trumpam apžvelkime šios brolijos istoriją. Marijos vardo šventė visoje katalikų bažnyčioje pradėta minėti popiežiaus Inocento XI nurodymu 1683 metais rugsėjo 12 dieną laimėjus Vienos mūšį prieš turkus. Pavienėse Europos šalyse, taip pat ir Lietuvoje, pamaldumas Marijos vardui jau buvo paplitęs. Šio titulo brolijos įsteigimu prie Vilniaus katedros buvo pradėta rūpintis 1670 metais. Pagrindinis jos iniciatorius buvo Vilniaus vyskupas pagalbininkas Baltarusijos teritorijai, titulinis Gracianopolio vyskupas Mikalojus Slupskis. Popiežiaus Klemenso X leidimu 1670 metų gegužės 25 dieną Romos švenčiausios mergelės Marijos arkibrolyje iš ankstesnių popiežių gautas malonės ir privilegijas suteikė naujai brolyjai prie Vilniaus katedros, o ją pačią pakėlė į arkibrolyje, prie kurios turėjo jungtis kitos to paties titulo brolyjos. Spalvotomis vinjetėmis puoštas pergamentinis dokumentas buvo gautas per tuomet Romoje viešėjusi Lietuvos dominikonų provincijolą teologijos daktarą Mykolą Vainilavičių. Gautas leidimas teikti brolyje 1670 metų rudenį buvo pateiktas Vilniaus katedros kapitulai, kuriai kartu su Vilniaus vyskupu Aleksandru Sapiega pritarus ir atitinkamai pasiruošus, iškilmingas arkibrolijos įvedimas į Vilniaus katedrą įvyko 1671 metų kovo 8 dieną. Ketvirtąjį gavėnio sekmadienį, vadinama džiaugsminguoju, letare. Vykusios iškilmės smulkiai aprašytos Vilniaus katedros kapitulos posėdžių knygose. Iškilmės prasidėjo dominikono Vainilavičiaus pamokslu Marijos vardo garbį Šventosios dvasios bažnyčioje, po kurio iš sidabro lietas Marijos vardas ant aukšto vežimo išlydėtas Vokiečių gatve iki katedros, skambant varpams, aidint pabūklų salvėms ir džiaugsmo giesmėms. Procesijoje dalyvavo dignitoriai ir kiti garbingiausi piliečiai. Prieš vežimą ėjo cechai vienuolinės bendruomenės, dvasininkai ir pasauliečiai, paskui Vilniaus vyskupas su kapitula ir kai kuris Žemaičių bei Smolensko kapitulų nariais. Vilniaus katedroje vyskupas aukojo mišes gausiai susirinkusiems krikščionims. Brolijos pirmasis vadovas, promotorius Slupskis, pasakė pamokslą, o tėvas jėzuitas Kazimiras Kojalavičius pravedė mokymą apie naująją broliją. Daugelis dalyvavusiųjų tapo naujosios arkibrolijos nariais ir savo ranka pasirašė puošnioje knygoje. Metinė brolijos šventė buvo paskirta sekmadienį po Marijos gimimo šventės, vėliau perkelta į rugsėjo 12 dieną. Saldžiausiojo Marijos vardo arkibrolyje įsikūrė Vilniaus katedros Goštautų koplyčioje, o netrukus Vilniaus vyskupas Mikalojus Steponas Pacas ją perkelė į Gretimą,
Dar 1495 metais įkurta Vilniaus vyskupo Alberto Taboro ir vadinta senaja vyskupų, gaudiamus ir kitais pavadinimais dabar tremtinių koplyčia. Marijos vardo pavadinimą gavusiai koplyčiai teko vieni sunkiausių išbandymų. 1769 metų rugsėjį audros metu griuvus bokštui su laikrodžiu ir pralaužus koplyčios kliautus, žuvo oficiumą giedoję dvasininkai ir patarnautojai. Koplyčią teko uždaryti, o pamaldas perkelti į Valavičių koplyčią. Po nelaimės sudarytame Marijos vardo koplyčios inventoriuje pirmiausia buvo įrašyta sidabriniais aptaisais ir užsagomis puošta brolijos knyga. Po to išvardintos kitos koplyčios vertybės. 1793 metais sudarytame inventoriuje nurodyta, kad dalis naujai atstatytos koplyčios daiktų drauge su brolijos knyga tebe saugomi skryniuose Šventojo Kazimiero koplyčioje. Apie saldžiausiojo Marijos vardo arkibrolijos gyvavimą sužinome iš keletos spausdintų knygelių maldynų. Paminėtinos jau 1680 metų gegužės 18 dieną Vilniaus kapitulai pateiktos sąskaitos už knygelių su aprašytais Marijos vardo arkibrolijos įsipareigojimas atlaidais ir pamaldomis spausdinimą. Arkibrolijai klestint ir plečiantis buvo rūpinamasi narių dvasiniu augimu. 1691 ir 1693 metais arkibrolijos poreikiams perleistas Lvovo kanauninko Gavato paruoštų Marijos valandų maldynas. Po iškilmingos pradžios arkibrolija susidūrė su gyvavimo kasdienybėje iššūkiais, o naujų narių skaičius sparčiai sumažėjo. 18 amžiaus viduryje buvo pirmą kartą susirūpinta jos atgaivinimu. Nepasirašęs pijoras Vilniaus katedros kanauninko švenčiausios mergelės Marijos koplyčios ir Eišiškių klebono Tomo Korsako vardu 1755 metais Vilniuje išleido knygą lenkų kalba Pamaldos švenčiausios mergelės Marijos saldžiausiojo vardo garbei. Knyga išleista tam, kad, cituoju, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės sostinėje apleista brolyje ir jos pamaldos visų paguodai vėl atgytų ir klestėtų, o po šio vardo vėliava esantis vardai tiek į brolyjos knygą, tiek ir į gyvenimo knygą būtų įrašyti. Citatos pabaiga. Knygoje aptartas mergelės Marijos ir jos vardo gerbimas, papasakota Vilniaus katedros saldžiausiojo Marijos vardo arkibrolijos istorija, išvardinti žymiausi jos nariai, pateiktos maldos Marijos garbi. Autorius rašė, cituoju, kas nori prisipildyti asmeninę paguodą ir naują užsidegimą pažadinti švenčiausiam vardui, tegul skaito saldžiausiojo Marijos vardo brolijos Vilniaus katedros bažnyčioje knygą. Ten priskaičiuojama daug viskupų ir prelatų, senatorių, ministrų, dignitorių, vaivadijų ir pavietų pareigūnų, žymių pasauliečių, taip pat ir skirtingų vienuolijų kunigų, vienuolių vyrų ir moterų, didžių ponių ir rimtų matronų, kurie nevertais, niekingiausiais ir amžinais švenčiausiojo vardo belaisviais užsirašė. Dabar tenka gėdytis ir apgailestauti, kad Marijai priklausanti meilė sustojo, o tokia žymi brolyje apleista. Citatos pabaiga. Siekdamas pademonstruoti buvusį populiarumą, autorius kruopščiai išanalizavo arkibrolijos knygą, išrinko beveik 250 garsiausių narių pavardžių ir jas abecėlės tvarkas surašė į atskirus dvasininkų, pasauliečių, vyrų ir moterų sąrašus. Ši knyga yra pati išsamiausia iš visų skirtų brolyjai. Po keliems dešimtmečiams nutrūkusios veiklos, 1844 metais arkibrolija su visomis jos privilegijomis, atlaidais ir statutais atnaujino Vilniaus vyskupijos valdytojas Jonas Civinskis. Po metų Vilniuje buvo išspausdinta nedidelė knygelė lenkų kalba, istorinės žinios apie mergelės Marijos vardo iškilmę ir apie to paties pavadinimo brolyje prie Vilniaus katedros bažnyčios. Knygelėje atskleista brolyjos kilmė, istorija, atlaidai ir statutas rekomenduojamos maldos. 1907 metais pasirodė antrasis knygelės leidimas.
Literatūroje rašoma, kad knygelės pasirodė Vilniaus katedros kapitulos prelatų Augustino Lipnickio ir Jano Kurčevskio pastangomis. Tarpukariu 1928 metais Vilniuje Juzefo Zavadskio spaustuvėje buvo išleista bene paskutinė ir pati kukliausia brolyje skirta knygelė lenkų kalba. Švenčiausiojo Marijos vardo arkibrolyje Vilniaus katedroje teisiškai sujungta su švenčiausiojo Marijos vardo maloniosios ramintojos brolyje Romoje. Tokios knygelės maldynai išleisti 1755-aisiais, 1845-aisiais, 1907-aisiais ir 1928-aisiais metais puikiai atskleidžia amžininkų teiktą reikšmę brolyjai, kelis šimtmečius skatinant šį pamaldumą ir vis atgaivinant brolyje. Saldžiausiojo Marijos vardo arkibrolyjai skirtose knygelėse randame informacijos apie brolyjos vidaus gyvenimą, narių priėmimą, nuostatus įpareigojimus bei pelnomus atlaidus. Pagrindiniai nuostatai išliko tie patys, tiek 18 amžiuje, tiek ir 20-ajame. Nariai buvo raginami melstis atitinkamą maldelę, kasdien ar bent šeštadieniais, kalbėti 5 psalmes Marijos vardo garbei arba 5 poterius. Eiti iš pažinties ir komunijos Marijos vardo ir kitų svarbiausių Marijos švenčių dienomis, kas kart išgirdus skambinant poteriams, sukalbėti angelo pasveikinimą. Dalyvauti rarotose ir Marijos vardo koplyčioje šeštadieniais gėdamose votyvose, keliantis ir einant miegoti pamaldžiai ištarti Jėzaus ir Marijos vardus. Visgi amžiams bėgant atsirado pokyčių, nuostatų gerokai sumažėjo, neliko įpareigojimo gausinti brolyje, nešioti kokį nors Marijos vardo ženklą, paveikslėlį, medalikėlį ar žiedą, tinkamose vietose piešti Marijos vardą, kreiptis malda į Mariją, pamačius jos atvaizdą paveikslę, paveikslėlyje ar škaplieriuje. Vietoj to 20-ajame amžiuje atsirado patarimas turėti Dievo motinos paveikslą savo kambaryje. Vilniaus katedros 18 amžiaus vizitacijos liudyje, kad lentelėje surašyti brolyjos nuostatai kabėjo Marijos vardo koplyčioje. Priklausimas saldžiausiojo Marijos vardo arkibrolyjai jos nariams teikia malonės ir dvasinę naudą. Arkibrolyje buvo apdovanota atlaidais. Visuotinius atlaidus įprastomis sąlygomis, atlikus išpažinti, priėmus komuniją, pasimeldus dėl bažnyčios poreikių, nariai galėjo gauti įsirašymo į brolyje dieną, aplankę Vilniaus katedrą arba brolyjos koplyčią tam tikrų Marijos švenčių dienomis, bei mirties akivaizdoje lūpomis arba bent širdimi šaukdamiesi Jėzaus ir Marijos vardo. Brolyjos nariai galėjo pelnyti ir trumpesnius – 7 metų, 60 ar 100 dienų atlaidus. Marijos vardo dieną dalyvaudami švenčiausiojo sakramento procesijoje, šeštadieniais po mišparų kartu melsdamiesi Marijos litaniją, dažnai su pagarba prisimindami Marijos vardą, taip pat aplankė Vilniaus ar kitą ligoninę ir pagal galimybės davė išmaldą ar padarė kitą gailestingumo darbą ligoniams ar vargšams. Visgi nariai buvo perspėjami, cituoju, ne įsirašymas į arkibroliją, ne brolio ar sesers vardas, ne paviršutiniškas laikymasis tam tikrų brolyjos praktikų duoda teisę į suteikiamus atlaidus ar užtarnauja juos, bet tik atgailos dvasia, tikro pamaldumo ir karšto širdies, atgailai ir geriems darbams dvasia. Citatos pabaiga. Kad tokios karšto širdies ir pamaldumo netrūko, liudija keli stebuklai, įvykę pirmaisiais arkibrolyjos gyvavimo mėnesiais. Antai 1671 metų gegužės 8 dieną, merdėdama Minsko benediktinių vyresnioji, scholastika Žižemska, po paskutinio patepimo įsirašiusi į Vilniaus katedros saldžiausiojo Marijos vardo arkibroliją, visiškai pasveiko. O po mėnesio į broliją įsirašiusi Lenkijos dvaro maršalkienė Elžbieta Kotryna Sluškaitė Kazanovska tapo išlaisvinta nuo burtų. Šie stebuklai liko įrašyti arkibrolijos narių knygoje. Pati saldžiausiojo Marijos vardo arkibrolijos narių knyga akį pirmiausia patraukė savo įrišu, kuris yra laikomas vienu pašniausių Vilniaus knygrišių darbų.
Knyga sveria beveik 9 kg, viršelis yra apie 43 cm aukščio ir 27 cm pločio, nugarėlė apie 10 cm pločio. Bibliotekos restauratorės nustatė, kad knygos viršelio pagrindui panaudota buko mediena, aptraukta purpurinės spalvos šilkinių aksomų. Knyga segama dviejomis užsagomis su dirželiais. Jos bloko kraštai paauksinti, dekoruoti įspaustais augalinių motyvų ornamentais. Viršelis dekoruotas metaliniais, manoma, sidabriniais reljefiniais apkalais su švenčiausios mergelės Marijos monograma, ovaliais medalionais su steigimo įrašu, švenčiausios mergelės Marijos ikonografiniu siužetu, gotikinės heraldinės lelijos motyvų juostelėmis, angeliukais ir kitomis detalėmis, pagamintomis naudojant liejimo, kaustimo, puncavimo ir graviravimo technikas. Knyga buvo ypač saugoma. 1769 metais, apgriuvus Marijos vardo koplyčiai, ji kartu su kitais vertingais daiktais buvo perkelta į skrines Šventojo Kazimiero koplyčioje, saugota katedros lobyne. Saldžiausiojo Marijos vardo arkibrolijos narių knygą sudaro 433 lapai. Iš jų tik 149 lapai yra prirašyti lotynų, lenkų ir rusų kalbomis. Likę lapai yra tušti. Antraštinėme paauksuotu rėmeliu knygos lape yra užrašas Sakratissimo nomini Marija nomina konsekrata, švenčiausiam Marijos vardui pašvesti vardai, bei Lenkijos ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdovo Mykolo Kaributo Višnioveckio ir jo žmonos Eleonoros parašai. Knygos vidinė struktūra yra schematiška. Data dviem stulpeliais surašyti narių vardai ir pavardės, pareigybė ar luomas. Vilniaus katedroje įsteigta brolyje sulaukė išskirtinio dėmesio. Jos nariais tapo ir knygoje įsirašė Lenkijos ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdovai, svarbiausi pareigūnai, jų šeimos nariai, bažnyčios hierarchai. Ypač svarbus yra pirmieji knygos lapai, kuriuose be tuometinio valdovo pasirašė Vilniaus vyskupas Aleksandras Sapiega, Vilniaus vaivada Mykolas Kazimieras Pacas, kaštelionas Mikalojus Steponas Pacas, kaip karūnos didysis etmonas ir maršalka, įsirašė būsimasis Lenkijos ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdovas Jonas Sobieskis. Vėliau nariais buvo įrašyti valdovai Augustas II ir Augustas III. Brolyjai priklausė ne tik įtakingiausi Lietuvos didžiosios kunigaikštystės pareigūnai. Didysis maršalka, kancleris, pakancleris, iždininkas, lauko etmonas, vėliavininkas, iš Radvilų, Sapiegų, Pacų, Oginskių, Chodkevičių ir kitų giminių, bet ir Lenkijos pareigūnai 1672 metų Golembio konfederacijos kariuomenė, Vilniaus, Lvovo, Varšuvos miestų magistratai bei daugybė eilinių tikinčiųjų. Brolyjos narių knygoje galime rasti Vilniaus vyskupų, Kijevo metropolitų, Lvovo arkivyskupo, Žemaičių, Smolensko, Poznanės ir kitų vyskupų, kapitulų narių, kunigų pavardes. Į brolyjos knygą įsirašė įvairių vyrų ir moterų vienuolijų, Vilniaus, Kauno, Gardino, Nesvyžiaus, Pinsko, Minsko, Slonimo, Lvovo, Varšuvos, Poznanės, Krokuvos vienuolių bendruomenės nuo kelių iki keliasdešimt asmenų. Atskirais atvejais vienuoliai buvo įrašomi vyresniojo asmenyje. Štai 1671 metų gegužę į narių sąrašus įtraukta minėta Minsko benediktinių vyresnioji skolastika Žiževska bei Minsko pranciškonių vienuolino motinėlė Pranciška Juditska su visomis seserimis. Į brolyjos albumą daugelis naujų narių įsirašydavo savo ranką. Kiti buvo įrašomi brolyjos promotoriaus ar kito patikėto asmens, todėl knygoje yra daugybė skirtingų braižų. Tai ypač pasakytina apie brolyjos narius iš kitų vietovių, kurių vardai buvo siunčiami ar atvežami į Vilniaus katedrą.
ypač pirmaisiais brolijos gyvavimo metais. Antai Lenkijoje ir Rusijoje surinkti ir 1674 metais į Vilniaus katedrą atsivežti naujų narių sąrašai už 3 metus, saldžiausiojo Marijos vardo arkibrolijos knygoje užima net 15 puslapių. Iš pirmo žvilgsnio sausoje knygos informacijoje aptinkame ir išsamesnių įrašų. Be minėtų stebuklų, knygoje yra užuominų apie asmeninius naujų narių gyvenimo įvykius. Štai 1846 metais knygoje pasirašė iš Romos pas šeimą grįžusi Julija von Traiden iš Kurlendijos gubernijos. 1859 metais brolijos narių su pasididžiavimu įsirašė buvęs Napoleono I kareivis iš Vilniaus gubernijos, apdovanota Šventoj Elenos ordinu, o štai 1923 metais narių knygoje pasirašė garsus vokiečių teologas, popiežiškojo rytų instituto profesorius, jėzuitas Georgas Hoffmanas. Tad brolijos klaidos geografinė amplitudė galime apibrėžti ne tik buvusią Lietuvos didžiosios kunigaikštystės ar Lenkijos teritoriją, bet išplėsti ir iki vakarų Europos. Euforiška pradžia ir vingiuotas gyvavimo kelias atsiskleidžia arkibrolijos narių knygos įrašuose. Nuslūgus pirmajai bangai, nuo 18 amžiaus vidurio brolijos gyvavimas bangavo. Kartais metams ar net dešimtmečiams brolija apmirdavo, kartais vėl plūstelėdavo nauji nariai. Iš 268 saldžiausiojo Marijos vardo brolijos gyvavimo metų pasitaikė net 73 tušti metai, kai naujų narių neįstojo. Po ilgesnių pertraukų, atgaivinant veiklą, buvo ne tik išleidžiamos minėtos knygelės, bet ir įrašomi platesni paaiškinantis įrašai brolijos narių knygoje. Antai po dešimtmečio tylos 1793 metais atgaivinant broliją, narių knygoje įsirašęs Marijos vardo koplyčios prepozitas Tadas Pavlikovskis priminė brolijos istoriją, paminėdamas koplyčios restauravimą vyskupo Masalskio dėka ir jos perkelimą į Šventojo Kazimiero koplyčią. Brolijos gyvavimui sudėtingiausias laikas buvo 19 amžiaus pirmoji pusė, o 1810-1830 metais veikla buvo visiškai sustojusi. Dar kartą įvykęs iškilmingas brolijos atnaujinimas buvo paminėtas 1844 metų rugsėjo 10 dienos įraše, greta įstojusių garbingų naujų narių pavardžių. Vilniaus vyskupo sufragano kuršui Kazimiero Dmochovskio, Vilniaus katedros klebono prelato Juozapo Baukevičiaus, Vilniaus katedros dekano prelato Ignoto Borovskio, Vilniaus katedros kanauninko Mamerto Herburto Fulštiniečio ir kitų. O 1904 metais arkibrolijos veiklą atnaujinęs jos promotorius apaštališkasis protonotaras kanauninkas Viktoras Franskevičius į narius priėmė ir Vilniaus katedros prelatą arkidiakono Karolį Baiko, kuris praėjus 18 metų dar kartą įsirašė į broliją. Taigi, apibendrinant galima pasakyti, kad saldžiausiojo Marijos vardo arkibrolijos narių knyga yra reikšminga kaip Vilniaus katedros bei Lietuvos katalikų bažnyčios istorijos objektas, atskleidžiantis klestėjusi pamaldumą bei religinės brolijas, ankstyva Marijos vardo kulto kilmė ir sklaida Vilniaus vyskupijoje ir regione. Knyga išskirtinė tiek išorė, puošniu, gausiai dekoruotų, prabangių įrišų, tiek ir turiniu. Ji yra pagrindinis arkibrolijos šaltinis, apimantis pilną jos narių sąrašą ir atskleidžiantis brolijos gyvavimo dinamiką. Saldžiausiojo Marijos vardo arkibrolijos narių knyga apima skirtingo laikmečio įvairius visuomenės sluoksnius nuo valdovų iki paprastų tikinčiųjų iš plačios geografinės teritorijos. O dėl daugybės originalių parašų
gali būti vertinama kaip viena seniausių ir didžiausių autografų kolekcijų.